raktus. Labas rytas, Egidijau. Labas rytas, Povilai. Ačiū, kad prisijungiai. Tai pradedam. Pirmas klausimas būtų, kas atvedė tave į autosportą ir kaip prasidėjo meilė autosportui? Ir kiek tu metų jame esi šiai dienai? Sportas turbūt toksai antrinis čia yra toks susidomėjimo objektas, aš gal taip pavadinčiau, nes todėl, kad, technika tai čia nuo senelio viskas yra. Nebuvo jis ten gal konstruktorius, nebuvo kažkoks, tai nežinau, mechanikas, jis buvo tiesiog vairuotojas, bet jisai kažkaip mane visą laiką visur, kur veždavosi, visur, kur aš norėjau dalyvauti, bet čia matomai irgi natūraliai kažkodėl susiformavo tas toksai, nežinau, buvimo šalia automobilio. Tai va, ir ką, ten ta pradžia, tai turbūt vis tiek kažkokį per piešinius ir panašiai. Ir aš dabar, kaip pasakyti, aš dabar save matau sūnuje, tai realiai, save vaikystėje, nes mano sūnus mažas 6 metų, jisai dabar yra irgi, galima sakyti, kad visą laiką šalia technikos, jis tą mato, su manim, aišku, važiuoja varžybas, tai jam gal sportas jau daugiau toks yra artimesnis nei kad man buvo vaikystėje, bet turiu galvoj, kad vėl viskas eina per piešinius, automobiliai kažkokie, markės, modeliai, kažkoks raktų piešimas, dabar jis piešia ten raktus, tarkim, automobilių, pat ir vakar turėjau ten surasti vieno automobilio irgi jam Google automobilio vieno raktą, pakankamai toks retas automobilis, gal aš jo neminėsiu, tiesiog dėl visiems suprantamų priežasčių. Tai va, bet jam taip reikėjo, būtent tokio, tai suradau tą raktą, jis jį nusipiešė, nusinešė į darželį šiandien. Tai aš vaikystėje kolekcionavau raktus automobilių, tai va, tuo metu, kaip žinia, nebuvo jokių vakarietiškų, tai vadinkim, sovietinių automobilių, Mazai, Žiguliai ir taip toliau. Tai va, ir ką, pamažu, tada faktas, kad susidūriau ir su kažkokiais remonto momentais, kažkokiais kryžmių keitimais, kardamas ir taip toliau. Ir tada, aišku, važiavimas, kažkoks matymas važiavimo, senelis buvo dar instruktorius, mokė vairavimo su priekaba. Tai va, kažkaip visada šalia tos technikos. Ir, aišku, paskui jau pats, kaip pasakyti, prašydavausi, kad leistų pavairuoti Žigulį. Tai važiuodavau visą laiką ir jį atsidavęs buvau tam, kad, ten, nežinau, žolę kokią nors sukrauti į maišą, kad kaip nusivežtų mane kažkur, tai, sakykime, pamokinti pavažiuoti ant laukuose, aplink duobes apvažinėti. Tai va, tai taip atsirado technika mano gyvenime, vėliau ta technika, kaip sakant, tiesiog tada dirbau kaip mechanikas. Prasidėjo kažkokia, aišku, kažkoks draugavimas jau tiesioginis automobilių sportu. O sportas faktas, kad žavėjo ir nuo vaikystės, nors aš jo, kaip sakyt, galima sakyti, kad neturėjau taip arti, kaip, sakykime, pasisekė tau, kadangi tėvukas lenktyniavo. Tai va, bet Prienuose, ten, kur aš užaugau ir gimiau, buvo ir ta vadinama, tuo metu vadinosi bagių trasa. Tai va, šiai dienai autokroso trasa reikėtų vadinti. Tai va, tai ten irgi tokia, galima sakyti, irgi kažkokia pradinė pažintis buvo su automobilių sportu. Plius Prienuose irgi praeidavo Lietuvos, ko gero, ralio čempionato greičio ruožas vienas, tai va, tai aš tos Žigulius, VFTS-inius, su tais sparnais, apkaustais, tais buvau jau matęs vaikystėje. Tai va, tai visą tai faktas, kad mane žavėjo. Ir paskui, kaip ir minėjau, kadangi pradėjau užsiiminėti būtent remonto automobilių, tada atsirado tam tikri žmonės šalia, sakykime, kurie to įkvėpimo dar daugiau davė. Tai va, tai Darius Besevičius, manau, visiems yra tikrai puikiai žinomas technikas Lietuvoje sukūręs ir tą Dakarinę bitę Vaidotui Žalai. Tai va, tai Darius kaip tik irgi Prienuose įsikūręs buvo savo dirbtuves, tai va, tai ten buvo irgi toksai pirmas, kaip sakyti, susidūrimas su vakarietiška rimtai parengta technika, tai va, Mitsubishi Evo 6 tada, atsimenu, pas jį buvo tikras A-grupinis daiktas su iš aliuminio pagamintais radiatoriais, su bakeliais, silikoniniam žarnom ir taip toliau, tai buvo kosminis įspūdis išties. Tai va,
Ir aš tada irgi kaip tik buvau įsigijęs chuligankę, pavadinsim tai turbūt šitam eteryje, turbūt visi suprasite, kokį automobilį kalbu. Tai va, taip pats pamažu irgi pradėjau važinėtis, vėliau pats susimontavau saugos lankus, pradėjom organizuoti ralius, na ir tada, aišku, tas pažinčių ratas išsiplėtė. Tai va, ir taip aš pamažu atsiradau, sakykime, automobilių sporte kaip tas mechanikas. Tai va, tai teko vėlgi su Darium, per Darių vadinkim, ir kartu su juo sudalyvauti ir keletoje pasaulio ralio čempionato etapų kaip mechanikui. Tai va, tai čia su Vytautu Baranausku, su Vilium Rožuku. Tai va, na ir vėliau ten pažinti su Vytautu Švedu ir sakykime, taip aš atsiradau Juta Racing komandoje. Tai va, o po to Dakaro raliai. Federacijos techninio reikalavimo komitetas, na ir dabar jau esu čia, kur esu. Tai va, tai žodžiu, tas spektras pakankamai platus automobilių sporte, na, praeitas. Iš visų pusių pačiupinėjau automobilių sportą ir kaip mechanikas, ir kaip organizatorius, ir kaip dabar valdininkas, turbūt reikėtų taip vadinti. Tai va, nu ir kaip teisėjas, kas be ko. Tai va, tai net nežinau, galvoju, net kokioje ši grandinė pabuvau. Nu, kokią nors, nežinau, gelbėtojų turbūt, ar medikų. Tai va. Nu, medikų sudėtinga turbūt pabūti taip. Nu, jo, čia nebūtų turbūt tas rytis, kuri mane labai žavėtų. Vargu. Nu, tai turiu įtarimą, kad nelabai. Tai va. Supratau. Nu, tai tu man beveik atsakėjai ir antrą klausimą, kur buvo, kokias tu pozicijas praėjai iki tampant Lietuvos automobilių sporto federacijos prezidentu. Tai o kiek tu metų, bendrai, sakykime, kai pradėjai dirbti ten, neskaitant vaikystėje piešinių susidomėjimo, bet kai konkrečiai pradėjai dirbti prie sportinio automobilio, bent kažkokio pirmo, iki dabar kiek praėjo metų? Nu, tai aš sakyčiau taip, 2002 metais aš įsigijau tą chuligankę. Nu, tai chuligankę įsigijau ir tada faktas, kad jinai ten su pilnu salonu buvo pakankamai trumpai. Tai va, tai buvo išardytas salonas, nu ir vėliau galvota, kaip ten integruoti kažkokius saugos lankus. Tai va, bet aš atsimenu tada Tai irgi. čia 21. Nu, tai 22 metai, galima sakyti taip. Nu, tai va, tai, o tada jau 2003 metai mes įkūrėm sporto klubą, būtent Prienuose, ir pradėjom organizuoti ralius, nes, kaip pasakyti, tas noras važiuoti buvo, bet tuo momentu realiai nebuvo kur važiuoti, mėgėjiškai turiu galvoti. Tai va, tai tuo momentu kaip tik irgi buvo toks Vygintas Šuminskas Širvintose, tai va, tai mes taip galima sakyti, kad paraleliai, aš dabar net nepasakysiu, kuris ten pirmasis, bet taip galima sakyti, kad mes vienu metu maždaug pradėjom organizuoti va tokius mėgėjiškus raliukus. Na ir tie raliukai tapo pakankamai populiarūs, pas mus atvažiuodavo iki 50 ekipažų. Tai va, tai aišku, ta karjera ten irgi baigėsi, kaip sakyti, baigėsi karjera iš ties tokių nelaimingų nutikimų. Na, po to mes, aišku, dar vieną etapą suorganizavom B lygos ralio čempionato Lietuvos, bet faktas, kad ta nelaimė privertė pažiūrėti šiek tiek kitaip į visą situaciją ir aš toks nesu linkęs baidytis atsakomybių, bet supranti, kad tam labai geram pasirengimui vis tiek reikalingi pakankamai nemaži finansiniai resursai ir taip, sakykime, kurių nebuvo to momentu. Na ir tie startiniai mokesčiai, 50 litų, man atrodo, startinis mokestis buvo. Tai va, tai realiai padarydavom, uždarydavom, sakykime, tas varžybas, apdovanodavom, viskas ten būdavo 0-0. Susėdavo, sakykime, pajamos išlaidos. Tai va, tai džiaugiamės tuo, kad darom, kad esam lygiai reikalingi. Tai va, bet faktas, kai sakau, įvyko ta nelaimė, tu supranti, kad taip negali būti 0-0. Čia turi būti vis tiek su kažkokia atsarga į priekį, nes nežinai, kas gali nutikti. Tai va, o saugumo bet kokiu atveju niekada nebus per daug, ir jeigu ten gali, nežinau, kažkokio posūkio pastatyti žmogų, kuris išmanantis žmogus, ne tiesiog šiaip statistas, tai jį reikia ten pastatyti. Tai va, faktas, kad tada mums trūko tikrai žinių, tikrai mes, kaip pasakyti, nežinojom, kas yra ten saugos planas, galbūt tinkamas, kaip saugos plano laikytis. Tai va tokia ta patirtis.
Bet už tai ta patirtis dabar labai praverčia, būnant šitoj pozicijoje Tai šiandieną arba nuėjus nu tokį kelią. Tai čia irgi labai, labai naudinga patirtis. Ok, tikrai taip, tai tikrai taip. chuligankė, tai čia, nu, turbūt išversim BMW 30, taip? E30, jo, 325, tas geidžiamiausias, sakykime, Nu, automobilis tų laikų. dabar jis labai vertę turi šiaip, jeigu originalus išlaikytas su salonu, o ne išardytų salonu. Na, gal jis ir dabar tą vertę turėtų, bet aš tiesiog, kaip sakyt, kadangi šiek tiek atsitraukiau nuo to važiavimo, tai paskui buvo labai graudu žiūrėti iš ties į besidedančias samonas ant guminių detalių teko parduoti. Ir paskui, aišku, tų bandymų vėl buvo. Ten buvo kita chuligankė, kur aš ten vėl, nu, kaip pasakyti, lankus tada dėjau pas gamintoją, sakykime, licenzijuotą. Tai va, bet su ta chuligankė irgi dėl darbų apimties taip ir nepaėjo. Plus faktas, kad pasikeitė požiūris, kai aš pradėjau dirbti, sakykime, pasaulio ralio čempionatuose, kai teko padirbėti, kai pradėjau dirbti su Vytautu Švedu, sakykime, jų racing komandai, ne? Kai teko prisiliesti prie Mitsubishi parengimo, kai tu supranti, kad nudaryti taip, kaip dariau kažkada chuligankę tą savo pirmąją, nu taip nebeišeina, reikia daryti visiškai kitaip. O kad daryti kitaip, tai reikia vėlgi finansinių resursų ir pakankamų ir tas netrodė tada, nu, realu. Tai va. Supratau. Gerai. Grįžtam į Lietuvą. Kiek šiai dienai Lietuvoje yra autosporto disciplinų ir kokios jos? Tai žinai, jeigu taip labai paprastai žiūrint į mūsų puslapį, tai mūsų puslapyje yra 7 langeliai, vadinkim, kuriuose yra įrašyti tam tikri disciplinų pavadinimai. Bet tik tiek, kad jos, nu, porą iš tų disciplinų apima, galima sakyti, tokias, nu, 2 porūšis, ne disciplinų, nu, bet kokia atveju tai yra atskiri čempionatai. Tai va, galima sakyti, kad sumoje mes kalbėti turėtumėm apie 11. Nu, tai čia įtraukiu ir kartingus, kartingai, aišku, turi atskirą federaciją, bet kokia atveju mes esam ta tokia motininė kaip federacija. Tai va, nors ir juridinį statusą jie kaip pilnavertės organizacijos turi, kalbu būtent apie kartingų federaciją. Tai va, tai mes turime ralį. Ralyje mes turime 3 lygas skirtingas. Tai va, turime žiedinės lenktynės. Nu, tai žiedinės lenktynės iš principo irgi mes turim 3 skirtingas lygas, bet čia galima sakyti, kad tam tikrų principų irgi skiriasi šiek tiek. Tai va, tai sprinto lenktynės žiedinės ir turim time attack, greičiausią rato čempionatą. Plius čia reiktų turbūt paminėti bendrai dar Baltijos šalių endurance čempionatus. Ten tiek Nankang Endurance Akademija, tiek tas Baltic Endurance Championship. Dabar 4 valandų, anksčiau buvo 6 valandų. Tai va, tai kaip endurance turbūt reikėtų įtraukti ir 1006 km lenktynės Dariaus Jonušo organizuojamas. Tai va, tada ką mes turime, vėlgi čia atsitiktinė tvarka sakau, kad neįsižeistų niekas, kad kažkam prioritetas. Mes turime tą, vėlgi pažymėtą pas mus labai paprastai, 4x4, nu, visiems suprantama, kad tai yra visureigiai. Tai, va, tai visureigių, sakykime, toj disciplinoje mes turime irgi 2 kryptis, tai turime tą rally reidą arba bają ir turime pravažumo čempionatą. Tai va, tai 2 tokie porūšiai, vėlgi atskiri čempionatai. Tada turime krosą, kuris irgi yra kaip tokia, nu, bendrai po vienu lyg ir komitetu kol kas ir vienas langelis, sakykime, puslapyje pas mus, bet vėlgi yra autokrosas ir rallykrosas. Tai va, autokroso mes turim pilnavertį Lietuvos čempionatą, rallycrosso paskutiniai 2 metai buvo bendras čempionatas organizuojamas kartu su latviais. Tai čia vėlgi galima sakyti, kad priežastis to yra turėjimas tik tai vienos trasos rallycrossui tinkamos Vilkyčiuose. Tai va, tai tas bendras čempionatas, sakyčiau, kad visai pasiteisino ir mes jau diskutuojame apie sekančią sutartį, kuri, nu, vėlgi gal apims, nežinau, 2 ar 3 metų laikotarpį, tai bendro čempionato, nors buvo minčių apie tai, kad turėtų įtraukti, bet dar čia reikia diskutuoti, nes kažkoks ten yra ir šiek tiek stabdymas, nežinau, ar dėl lėtumo estų, ar ten yra kitų priežasčių. Tai va, kas tada toliau? Turim driftą. Driftas vėlgi turi, galima sakyti, kad 3 atskiras lygas pilnai, na ir galima sakyti, kad automobilius skirtingom lygom lyg ir paruoštus.
Tai va, pagal skirtingus reikalavimus, tai čia toksai tikrai jaunimo sportas, tikrai puikiai besivystantis, turintis tikrai begalę sportininkų. Tai va, ir man, kai tenka kartais kokios nors mokyklose, sakykime, kalbėti su jaunimu, nu, su moksleiviais, va, tokio amžiaus, sakykime, jaunuoliais. Tai kai paklausė apie Formulę 1 arba kažką tai apie VRC, tai jie nelabai žino. Kai paklausė, ar norėtumėt su kartingais pavažiuoti, tai irgi nelabai. Bet jeigu paklausė apie driftą, ar norėtumėt pavažiuoti, tai tada yra miškas rankų. Tai va, tai panašu, kad mūsų jaunimui tai yra ta disciplina, kuri nežinau, kažkaip labai, labai žavi. Gal jinai iš šalies atrodo tokia pakankamai, nesudėtinga. Aš turiu galvoje, kad ten nereikia kažkokio labai gilinimosi, kažkokio labai sudėtingų taisyklių išmanimo, tiesiog važiuoji, gazuoji, dūmini padangas ir tiek. Tai va, tai, tikėtina, kad dėl to. Tai va, tai einam prie sekančio, tai turim drago discipliną, drago čempionatą Lietuvos mes turim. Čia vėlgi šiokių tokių problemų yra dėl tinkamų trasų drago čempionato vykdymui, kadangi ten normaliai reikia 400 metrų, sakykime, ilgio atkarpos, geros kažkokios tai dangos. Ir reikia dar atitinkamai turbūt kokio, nežinau, 0,5 kilometro turbūt stabdymui atkarpos už tos, sakykime, jau lenktynių trasos. Tai va, tai tokių vietų mes Lietuvoje neturime daug, tai paprastai viskas vyksta Kazlų Rūdos kariniam aerodrome. Arba tada, jeigu perkeliama į miestus, tai paprastai trumpinama iki 200 metrų atkarpos. Tai va, tada mes turim slalomą, kas yra visiškai pradžia. Standartiniai automobiliai, tai vėlgi čia galima sakyti, kad turim 2 pogrupius, 2 porūšius šitos disciplinos, tai turime tą klasikinį slalomą, tokį, sakykime, lėtą klasikinį slalomą, tai yra visiškas važiavimas toks, tai aplink kūgelius nedideliu greičiu, apsisukinėjimą ant rankinio ir panašiai. Ir turim jau tokį subrandintą pavadinimą street race, tai reiškia toksai pavažiavimas jau greitesnis, vėlgi imituoto iš kūgelių trasoje. Tai va, tai toks tarpinis variantas, sakykime, tarp žiedinių lenktynių ir klasikinio slalomo. Tai va, tada, ką mes dar federaciją turim e-sporto irgi disciplinas, tai vėl čia mes turėjome ir ralio čempionatą, ir žiedinių lenktynių čempionatą. Tai va, ir tada kartingai, kaip ir sakiau, po atskirą federaciją. Būtent kuruojama atskiros federacijos disciplina. Tai va, bet mes esam kaip ir ta motininė federacija. Supratau. Tai ko gero tiek. Tai mes kalbam apie 11. Galima sakyti, kad net ir turbūt 12 galėtumėm formuoti, nesakau, tas klasikinis slalomas ir street race'as, ten vėl išsiskiria šiek tiek. Tai va, tai pakankamai nemažai. Supratau. Tada trumpai, kiek maždaug renginių per metus Lietuvoje vyksta automobilių sporto? Vat iš tų dabar disciplinų, ką pasakai? Sakysim taip, 100. 100 renginių per metus. Taip. Ir daugiausiai vyksta, aišku, nuo pavasario iki... aišku, žiemą irgi vyksta kažkokios lenktynės. Žiemą nebaisiai daug. Dabar mes turim, kokį, taip, tradiciškai turbūt galim sakyti, kad mes turim kokį vieną ralį žiemos laikotarpyje. Tai va, hipodromai nevyksta? Ne, hipodromai nevyksta, iš ties būtų irgi tokia labai, labai faina turbūt disciplina, kurią galima būtų sugrąžinti. Tai va, bet... Žiemos sąlygos neleidžia. Žiemos sąlygos neleidžia, bet galima galbūt ir ant žvyro kažkiek bandyti, bent jau pradėti daryti. Tai va, tai 100 renginių. Iš ties labai nemažai, didelė apkrova teisėjams. Tai va, ir... Plius renginiai dažniausiai vyksta ne vieną dieną, 2-3 kartais netgi, tai čia paėmus taip dienomis, tai tikrai didelis kiekis ir tikrai galima rasti kiekvienam, kur pavažiuoti, kur padalyvauti bet kokio lygio, pradedant nuo vaikų kartinguose ar bagiukų krose ir baigiant Lietuvos ralio čempionato ar žiediniam lenktynėm. Taip, bet aš čia dar nepaminėjau, aišku, kartingų varžybų, tai čia reikėtų turbūt, tiesiogiai gal per kartingų federaciją klausti, kiek jie padaro ten tų renginių. Bet aš įsivaizduoju, kad vis tiek per metus, ten tų oficialių gaunasi turbūt apie 10.
Tai Tai vėlgi ten yra dvi, trys, sakykime, okei, ten kartais pravedama kartu tą patį savaitgalį kelios, sakykime, lygos ar kelios kategorijos, tai ten tikrai tų varžybų, nu, kiekis nemažas. Aš nežinau, kiek šiemet dalyvių, bet prieš porą metų tai ten būdavo 100-150 dalyvių savaitgalio metu. Tai, nu, tikrai didelis kiekis jaunimo sportuoja, ten ne tik jaunimas ir suaugę, aišku, važiuoja. Tai gerai, taip, bėgam toliau. Kiek komandų, pareiškėjų ir lenktynininkų licenzijų išduodama kasmet preliminariai, šiemet ar praeitais metais, gal gali skaičių pasakyti? tai dabar jeigu mes kalbėsime apie šios metus, tai mes turėjom 1400 licenzijų. Tai va, praeitais metais buvo irgi labai panašiai ir tada turbūt reikėtų taip grįžti į 20 metus, tai 20 metai buvo 1000 licenzijų, kažkas tai ten tokio 1000 kelias, nežinau, 1060 ir panašiai. Tai va, tai mes turime pakankamai nemažą prieaugį. Aišku, aš 21 metų gal čia nenorėčiau kaip statistinių duomenų įtraukti, nes vėlgi ten buvo, sakykime, tas covidinis laikotarpis ir ten buvo tam tikrų apribojimų įvairių taikoma. Tai va, tai ten buvo tas skaičius, sakykime, nu, šiek tiek kitoks. Tai va, bet dabar, jeigu taip labai žiūrėti organiškai, tai mes paskutinius 2 metus turime apie 1500 būtent licenzijų išduotų, kas yra, nu, jo, lyginant su 20 metais, nu, praktiškai 50% daugiau. Tai va. O Tai licenzijos čia ir pareiškėjai, ir lenktynininkai? ne, mes kalbam čia grinai apie sportininkus. Grinai O apie kiek sportininkus, apie pareiškėjų asmenys. federacijų yra? Tai va, tai dabar jeigu apie pareiškėjus kalbėti, tai pareiškėjų mes šiais metais turėjom 138. Tai va, tai pareiškėjas lygų komanda. Tai 138 būtent licenzijos. Nu ir čia gal reikia tada paminėti, nežinau, narių skaičių. Tai narių mes turime apie 120. Tai čia vėl kartu asocijuoti ir tikrieji nariai. Tai čia dėl įdomumo turbūt pasakysiu, kad tikrieji nariai, tai, na, tai yra nariai, kurie turi balsavimo teisę. Federacijos suvažiavime asocijuoti nariai balsavimo teisės neturi. Ir čia atitinkamai yra padalintas tas, sakykime, pareiškėjo licenzijos, sakykime, ta kategorija. Tai tikrieji nariai turi A lygos pareiškėjo licenzijas. Tuo tarpu asocijuoti nariai turi B ir C lygos pareiškėjo licenzijas, kurias gauna iš karto tapdami nariais. Aišku, asocijuoti nariai taip pat turi galimybę ir A lygos pareiškėjo licenciją gauti, bet ten jau yra atskira tema. Tai va. Supratau. Toliau, kiek sportinių lenktynių automobilių Lietuvoje yra pagal išduotus sportinius pasus? Sakyčiau taip, iš ties tas augimas yra pakankamai didelis, aš net nežinau, čia galiu aš atsidaryti, iš tikrųjų, pasižiūrėti failą, kad nepasakyti, bet praeitais metais turėjom absoliučiai rekordinius metus, tai va, tai ten buvo 370, atrodo, licenzijų, šitą licenzijų sportinių pasų išduota automobilio. Jo, tai išduota, bet sakykime, kiek šiai dienai jų yra, nu, okei, aš suprantu, kad kai kurie galbūt nurašomi ir federacijai nepranešama, kad tas automobilis nebenaudojamas, bet, sakykime, kiek, nu, galbūt duombazė yra iš vis Lietuvoje sportinių automobilių. Arba, nežinau, 5 paskutinius metus išduotų pasų. Bet kokiu atveju galiu pasakyti taip. Mes, nu, kadangi keitėsi, sakykime, sportinio paso formatas, anksčiau buvo tas toks, nu, sakykime, 1A4 formato perlenktas, sakykime, lapas buvo būtent pasas. Tai va, tai mes 16 metais, man atrodo, pakeitėme būtent pasą jau į kitą formatą, tas mėlynasis pasas, knygutė. Tai va, tai 16 metais mes juos pradėjome išdavinėti tos pasus. Na, tai čia vėl yra, nu, sakykime, turbūt nežinau, koks nors, nu, pavasarį, man atrodo, paleidamas jos. Jeigu aš neklystu, gal net man pavyks tiksliau pasižiūrėti. Taip, čia yra kažkoks kovo mėnesis, kiek matau. Jo, kovo mėnesį mes paleidom, 16 metų paleidom pasų gamybą. Vat būtent šitų naujųjų, tai, sakykime, iki šios dienos
pasų yra išduota 1864. Tai va, tai nuo 16 metų. Nu, tai apie 2000 sportinių automobilių turim Lietuvoje. Galima sakyti taip, faktas, kad nemaža turbūt dalis jų yra irgi ir parduotų, ar ten, sakykime, jau nebenaudojimų galbūt. Nu, kiti gali turėti užsienio šalies sportinį pasą. Gali būti taip, tai va, tai Supratau. skaičius yra grubiai toksai. Ok, tada gal gali pasakyti, prašau, kiek lenktynininkų ir komandų turi international licenzijas ir atstovauja bei garsina Lietuvą užsienyje. Turim 108 tarptautinės licencijas išduotas. Čia lenktynininkai. Taip. 108 lenktynininkai. 108 lenktynininkai, tai dabar pareiškėjų turbūt skaičiaus nelabai galėsiu pasakyti, nes kažkaip nesižymėjau. Tai vat. Nu, tai bus turbūt 10-20 pareiškėjų. Nu, sakyčiau, kad tiek tikrai turėtų būti. Tada klausimas, kiek yra svarbus fizinis pasirengimas lenktynininkui, nes daugam turbūt atrodo, kad, nu, kas čia yra tą vairą pasukiot, vat, kaip ir apie driftą jaunimas atrodo, kad, nu, kas čia pastatėjai skersą ir čiuožiai ten gazą nuspaudęs vairą susukęs. Nu, fizinis pasirengimas apskritai, manau, kad gyvenime yra labai reikšmingas, tai čia net nekalbant apie automobilių sportą ar kažkokį kitą sportą. Tai su amžium turbūt vis labiau pajunti, kiek tai yra reikšminga. Tai va, bet jeigu kalbėti apie sportą, tai apie mūsų, sakykime, techninį sportą, kuris net nelabai gal yra tas, nu, toksai fizinių sportų paremtas sportas, ne? Turiu galvoje, kad atsisėdi vairą sukinėjai, čia lyg ir toksai, net nežinau. Ar čia gali vadinti labai tokiu aktyviu fiziniu veiksmu. Tai va, bet fizinė forma kaip ne kaip yra tikrai labai svarbi ir aišku, jeigu mes kalbėsime apie tokias varžybas kaip Dakaro rally, kur reikia atlaikyti didelius karščius ir išsekimą ir dehidrataciją, tai tas pasidaro labai labai reikšminga ir aš atsimenu per vienus mokymus buvo irgi pademonstruotas, kas, sakykime, nu, tokia užduotis buvo. Tai reikėjo atrinkti kažkokias korteles. Na, sakykime, ten, nežinau, sudėlioti, nu, įsivaizduokime, nežinau, kortelių užrašyti žodžiai, kuriuose yra tam tikros raidės ir, nu, jos iš vienos pusės sudėti į kitą pusę, ne? Tai va, bet jeigu reikėtų atrinkti, turbūt sėdint prie stalo, tai nebūtų sudėtinga, bet užduotis buvo sekanti, kad reikėjo atsistoti į tą atsispaudimo, į plank poziciją, nevadinkim. Tai va, tai tokiai pozicijoje stovint reikėjo atrinkinėti būtent tas korteles. Na ir čia labai buvo aišku, tas, kai yra fizinė forma pakankamai gera, kam nesudaro jokio vargo stovėti tokiai pozicijoje. Jie korteles atrinkinėjo lygiai taip pačiai, kaip sėdėtų prie stalo. Na, o tiems, kuriems tapo iššūkis laikytis tokiai pozicijoje, faktas, kad tos užduoties jau nebegalėjo atlikti tiksliai ir greitai. Tai va, tai čia puikus atsakymas. Jeigu esate fiziškai silpnas, tai faktas, kad pradėsite greičiausiai daryti vairavimo klaidas, koncentracijos pritrūks ir panašiai. Tai va, tai aš nesu turbūt ekspertas, kuris galėčiau reikštis tą temą labai, bet, na, va, tokie pavyzdžiai, sakykime, tokie eksperimentai, jie labai aiškiai parodo, kad fizinis pasirengimas yra ypatingai svarbus. Tai va. Supratau, tada kodėl autosportas yra svarbus ir kaip jis padeda kasdienėme gyvenime mums arba mūsų aplinkiniams. Autosportas, na, vėlgi, automobilių sportą turbūt reikėtų sieti apskritai su automobilizmu. Tai automobilių sportą, nu gerai, aš nesakysiu, kad čia Lietuvoje gimsta tos technologijos, kurios integruojamos, sakykime, vėliau į gatvėse riedančius automobilius, bet jeigu žiūrėti globaliai, jeigu žiūrėti pasaulio čempionatus, ralio čempionatą, Formulė 1 ir panašiai, tai automobilių sporte gimsta technologijos, vienareikšmiškai. Tai yra dideli pinigai investuojami būtent į tai, kad sukurti greičiausius bolidus įmanomus, kai dar uždedami tam tikri apribojimai, sakykime, susijęs su ekologiniais reikalavimais arba tam tikrais ekonominiais reikalavimais. Tai vat,
faktas, kad tada inžinieriai ieško įvairių sprendimų, yra tikrai metami dideli pinigai į tai, kad surasti geriausią įmanomą sprendimą. Tai va, tai automobilių sportas tam yra puikus poligonas. Tai va, dabar iš kitos pusės, jeigu kalbėti apie automobilizmą ir automobilių sportą, tai faktas, kad eismo saugumas. Eismo saugumas, automobilių pačių saugumas. Tai va, tai kaip be būtų gaila, Lietuvoje mes dar neišmokom, nežinau, važiuoti saugiai ir pakankamai greitai keliuose ir gatvėse. Tai va, tai čia paskutiniai pavyzdžiai, nežinau, pirmas sniegas šių metų iš tikrųjų aiškiai parodė ir toks jausmas, kad mes regresuojam šitoje vietoje, nes aš į darbą 9 km važiavau 2 valandas 11 minučių. Tai nu, niekaip nesuvokiama, kaip taip gali būti. Tai nebuvo susijęs su to, kad tai yra, nežinau, įvykus avarija, uždarytas kelias, ar ten, nežinau, kelininkų, ten kažkoks tai klintas zilas, nes su žvyru ar ten smėliu ir neįvažiuoja į kalną kažkokiu parodos. Ne, tai nebuvo susijęs su to. Buvo visas miestas paralyžuotas, o sniego nebuvo ten ypatingai daug ir nebuvo taip slidu. Tai va, tai čia kažkas tikrai stipriai yra blogai su mumis, bet gal ir nėra keista, nes mes turbūt ne vieną susiduriam ir dabar vis dažniau susiduriam su tais mokomaisiais automobiliais, kurie važinėja gatvėmis. Jie važiuoja išties pernelyg lėtai ir aš nelabai suprantu, kaip tada vairuotoją galima priversti važiuoti šiek tiek greičiau. Tai va, jeigu mokysi 30 km/h greičiu važiuodamas, kaip tu gali važiuoti 60 km/h greičiu. Ir čia, kaip sakydavo vienas lenktynininkas, vaizdas kvadratukais iš karto priekiniam stikle pasidaro. Tai va. Tai aš jau nekalbu apie važiavimą, nežinau, kažkur tai autobanų Vokietijoje. Nu, tai įsivaizduokit, kas tada vyksta. Nu. Tai kodėl aš uždaviau šitą klausimą, nes, sakykime, iš savo patirties ir matant, jaunus kartingistus, praėjęs, pavyzdžiui, kartingo mokyklą, tam tikrais žingsneliais, netgi, užtenka metus ar 2 padalyvauti kartingų lenktynėse, tu visai kitaip matai erdvę važiuodamas mieste, matai, kad čia toj žmogus išeis, kad čia mašina išlys, matai ir jauti, kad tavęs nemato tas vairuotojas arba tas pėstysis ir ta prasme, kad tas autosportas nuo mažų dienų, ypač vaikam, jaunimui, sakykime, sakau iš savo patirties, kad tai yra labai didelis, daiktas. Aš, pavyzdžiui, vaikystėje važinėjau su motoroleriu nuo 14 gal metų ir tas man labai daug davė, kai aš įsisėdau į automobilį. Nes aš jau žinojau, kaip vyksta miesto eismas, į ką reikia žiūrėti, kada reikia stabdyti, kad neatsitrenkti į taksistą, kuris suka į kiemą ir taip toliau. Tai aš, gal uždaviau tą klausimą, nes būtent norėjau išrituliuoti šitą temą, kad galbūt turėtų būti dalinai privaloma mokyklose vaikams praeiti, sakykime, kartingo ar ten, turbūt kartingo, jeigu kalbam apie automobilių sporto mokyklėlę, bent jau metus palankyti, ta prasme, kad būtų supratimas ir žiemą, ir vasarą, ir kad nebūtų tokių problemų, kai iškrito sniegas, žmonės visiškai pasimeta. Kas, Tai tas tiesa, Povilai, bet matai, čia yra kita problema. Iš tikrųjų, įsivaizduokime, ant kiek čia yra nesuderinami dalykai. Ne? Mes turime tikrai didžiulį technologinį progresą. Ne? Mes turime tikrai saugius automobilius, kurie išmano patys, kaip jį pasistabdyti, kaip jį sukti į posūkį, net gali per įvairius sensorius valdyti mūsų ratus ir taip toliau padėti mums išvengti įvairių situacijų. Turim ABS-us, kurie kažkada atrodė ABS-as, o nereikia su išimt saugiklį, nes čia ta elektronika, čia reikia važiuoti natūraliai. Ne? Tai dabar tu net to negali padaryti. Automobilis padaro tikrai praktiškai viską. Ne? Mes turime privalomas žieminės padangas. Padangas įsigyti tikrai nėra problemos, jos yra tikrai visiems prieinamos. Aš puikiai atsimenu savo jaunystę, kai važiuodavome ten žiūrėti į kažkokį ten, pavadinsiu žargonų, tą šrotą, žiūrėti padangų kažkokį nusipirkti. Aš puikiai atsimenu, kaip aš su huligankė neišvažiuodavau iš kiemo, nes buvo šiek tiek į kalniuką, reikėdavo įsidėti žvyro maišą. Tai va, tai mes turim visapusišką progresą, mes turime puikias vairavimo mokyklas, mes turime puikias vairavimo programas, mes turime kameras vairavimo automobiliuose. Jos ten tikrina, perpatikrina įvairiai ir taip toliau. Aš jau kalbėjau irgi su viena kaimynė, jinai dabar kaip tik laikė vairavimo egzaminą.
Nu, ten įvairių dalykų, klausia, kaip pasižiūrėti, ar stabdžių žibintai veikia, kaip tu pasižiūrėsi, kur tu pilsi ten kažkokius kyšius ir taip toliau. Bet žiūrėkime į realią situaciją. Aš važiavau į darbą 2 valandas 11 minučių 9 kilometrus. Tai yra neadekvatu. Kodėl? O todėl, kad mes jau dabar viską palikom ant to, kad tai yra, nu, toks kaip kompiuterinis žaidimukas. Viskas čia įvyks. Aš galiu telefonę sėdėti ten vairuodamas, naršyti, ne, tada faktas, kad nematau, kaip ta eilė pajudėjo, tada ten atsibundu kažkada ir pajudu. Tai čia vienas iš momentų, tada aišku, kaip tipiškai vyksta vis tiek kokia viena avarija, tokiam kamštynės, todėl kad kažkas neužsižiūrėjo, kad tam į galą važiavo. Tai va. Ir dar vienas momentas, tai mes neturim galimybę, nes viskas yra antiek apribota. Huliganiškas vairavimas ten visokiais būdais užkardytas, nieko negalima niekur. Kažkokiam laukėtų ten kažkur pavažiuosi, ten kažką paslysi, vėl kažkas nufilmuos, pamatys, vėl užfiksuotas bus kaip huliganiškas vairavimas. Tu nieko nebegali pasibandyti, neturi jokių variantų realiai pasibandyti automobilio. Faktas, kad vaikystė irgi tokia yra, šiai dienai irgi turbūt yra didžiąją dalimi prie kompiuterių. Retai jau dabar jaunuolis išeina, nežinau, ten jaunystėje pasikrapštyti prie motorolerio, sėsti ant jo, ten pavažiuoti kažkokią dangą, kai aš atsimenu, ten irgi pasiimdavau senelių žigulį ir važiuodavau prie Nemuno pievos pabraižyti aštunkių tų vadinamų, ne, kad suprasti, kaip automobilis lysta, į kurią pusę čia tą vairą sukti ir panašiai. Nu, tu išsiugdai tam tikrus instinktus vairavimo. Ir tada nėra sudėtinga. Aš nenoriu čia gal prisiminti tų senų laikų, ten, čia keistai turbūt skambėtų iš manęs, bet su ta pačia chuligankė, aš atsimenu važinėjimus po miestus, bet čia visur tai buvo, gal čia nebus labai didelė nuodėmė. Aš puikiai atsimenu, kaip aš važinėdavau po Prienus, iškritus pirmam sniegui. Tiesiog, mes bandėmės, bet kaip pasakyti, iš to mes įgyjom tam tikrus instinktus vairavimo ir jie labai padeda šiandien. Tai va. Šiai dienai, taip. Tai va, ir ar mes galim sakyti, kad, kažkaip buvo blogiau anais laikais? Nebuvo. Taip, gal buvo daugiau tokio, nežinau, ten tokių gal daugiau tų pažeidėjų, ten kažkokių buvo, nežinau, išgėrusių, gal tikrai labai lekiančių, skaudžių avarijų, bet kita vertus, šiandien lygiai tą patį mes matom žiniasklaidos kanaluose, kad vėl kokia Via Baltiko, vėl kažkas žuvo, ten kažkur kažkas išvažiavo į priešpriešą, vėl žuvo. Neblaivių vairuotojų kiekis realiai irgi yra pakankamai didelis. Ar jų kiekis sumažės? Vargu. Dabargi nėra sudėtinga. Įsijungia į Vazę programą, ne? Waze, vadinkim taip, kaip reikia, ne? Ir tu matai viską pareigūnų stovinčius. Tavęs niekada nepaprašys jokio vairuotojų pažymėjimo. Tavęs gali paprašyti papūsti į, sakykim, alkotesterį nuotolinį. Bet jeigu tu matai, kad yra sankaupoje automobilių stovinčių programėliai, ir matai pareigūną pažymėtą, tu realiai gali apsisukti ir važiuoti visai kitų kelių. Tai, įsivaizduokim, ką mes padarėm su visu šito technologiniu progresu. Realiai nieko. Mes stovim, nežinau, važiuojam atbuliniu, taip reikėtų sakyti. Tai va. Nes avarijų tikrai, gal jų sumažėjo statistiškai, gal dar kažkaip, aš sutinku, kad didėjo skaičius automobilių bendrai, bet realiai situacija nesikeičia ir čia aš gal norėčiau net ir prisiminti, sakykime, dar tuos laikus, kai tekdavo ten pavažiuoti, sakykime, žiemą iki kokio nors ten Andrės Monaselijos sureguliuoti Mitsubishi Vytauto Švedo. Aš puikiai atsimenu tą žieminį važiavimą, nes ten prieš Winterrally mes paprastai išvažiuodavom. Tai toks, išvažiuoja iš Lietuvos, atrodo, tu čia Lietuvoje pripratęs ir lyg atrodo viskas gerai. Įvažiuoja į Latviją, tas eismas kažkoks toks, sklandesnis. Atrodo, visi važiuoja lyg greičiau ir toks, kažkaip taip, organiškiau, ne? Įvažiuoja į Estiją ir tu važiuoji, taip atrodo, taip, kaip turėtų būti. Ne? 90, sankryža 70, visi nusimetė, pravažiavo sankryžą, vėl pagreitėjo iki 90. Kai tu išlipi kokio aikšteliai, tu supranti, kad neįmanom pastovėti ant kelio, ant tiek slidu. Bet visi važiuoja tokiu greičiu. Ir tada jau, kai grįždinėjai iš Estijos, tu supranti, apie ką mes čia Lietuvoje. Tai Estijoje visi juda taip, Latvijoje žiūrėk jau situacija, sakykim taip, gerėja šiek tiek kelių priežiūros prasme. Aš turiu galvoje, kad druskytės pabarstyta, ten gal sniegučio kiek yra. Įvažiuoja į Lietuvą,
kelias nuvalytas, visiškai saugus ir tu važiuoji 90, ten, sakykime, su tuo tralus automobiliu užkrautu ant jo ir kažkas važiuoja 50. Kai greitis yra 90. Nu ir ką, tada tu esi priverstas lenkti, tu rizikuoji, tai vat, na ir vėl kiek pakrytė, žiūrėk, ir vėl kažkas važiuoja 50. Tai nežinau, čia kažkaip net ten mes einam. Tai va, man toks jausmas susidaro. Tai va, tai ir automobilių sportas čia tikrai labai svarbus yra va, būtent dėl to, kad, na, tie vaikai, na ir tebūnie ir vyresni, pavažiuodami varžybose, vienas dalykas, tai jie išsikrauna, nes, nu, kiekvienam reikia tos tam tikros iškrovos išsidūkti, kam sporto salės, kam automobilių sporto varžybų, bet, va, sakykime, tas instinktas vairavimo, tas fizikos pajautimas kūno, ne kaip automobilis svyra, vairo nesunkumą tam tikrą, viską jau jauti ant vairo, kiek kelio dangas lydi yra. O ne tai, kad paskutiniu momentu, kai reikia stabdyti, tada paspaudė ir tu supranti, kad jau esi tik tai keleivis. Tai va, tai aš čia taip išsiplėčiau, bet turim ką nuveikti iš ties ir šitas problemas reikia kažkaip spręsti. Tai va. Ok, tada kalbėjai apie vat, vietas, kad nėra kur pasitreniruoti, pasibandyti ir taip toliau. Tai kitas klausimas buvo, ar pakankamai yra vietų Lietuvoje, aikštelių, pavyzdžiui, kur galima pasitreniruoti, nu, driftas, dragas, nu, ralis, aišku, biškai sudėtingiau, bet irgi, kiek žinau, yra kažkur trasa, kur galima, sakykim, ralio testus pasidaryti. Vat, ar jų pakankama, ar reikėtų daugiau ir žymiai daugiau, ar... Povilai, jų buvo dar mažiau. Bet pasibandyti mes galėjom, nu, kažkur. Tai aš nesakau, kad tai yra gerai, bet tas davė rezultatus tam tikrus. Tai dabar pasibandyti automobilį, tikrai tų galimybių yra, nu, tai jeigu mes kalbam apie automobilių sporto renginių skaičių, tai yra 100 renginių per metus ir tu gali atvažiuoti su standartiniu automobiliu ir dalyvauti. Plius mes turim kartingų, ne, varžybų tam tikras skaičių, 10 varžybų ir panašiai. Turim galimybės treniruočių, turime kartodromus, ne, sakykime, kurie nuomoja kartingus, kur tu gali atsisėsti su kartingu pavažiuoti. Aš nesakau, kad ten tas važiavimas su kartingu, jisai, vėlgi, dabar ne apie profesionalų kartingą kalbu, dabar kalbu apie kartingą, kuris yra nuominis. Tai, nu, ten yra toksai irgi, kaip pasakyti, galimybių turbūt suprasti, kaip tas kartingas lysta, nu, ten nelabai yra. O ten realiai jį nuplėšia ir nuplėšia. Tai va, tai tokio paslysti, savo pasibandyti, paimituoti įvairias situacijas, ten nelabai yra galimybės, nes tau uždavė ten 10 minučių ir sako, davai liek. Nu, ir tu ten lieki, ką žinau, su visą tą pulką, ten tų sportininkų kitų. Tai va, kas dėl kitų trasų? Faktas, kad taip atvažiuoti paprastai ir pavažiuoti su savo automobiliu turbūt nėra paprasta. Nu, dabar kalbu, jeigu apie kroso trasas, nes nu autokroso trasų mes turime Lietuvoje, na, sakykime, pakankamai, ne, tam, kad, nu, kiekvienam regione turėti po tą objektą. Tai va, kalbant apie žiedinių lenktynių trasas, faktas, kad turime vienintelę Kačerginę. Kačerginėje taip paprastai atvažiuoti, pasibandyti automobilį dabar nebėra galimybės. Tam faktas, kad irgi yra įvairių objektyvių priežasčių. Tai tas, kas buvo anksčiau, ir čia dabar yra sportininkų, kurie sako, žiūrėk, davai išsikovokim kažkaip, tai kad čia vėl būtų galima atvažiuoti, 20 eurų sumokėjai, važiavai į trasą, prasivažiavai, ten valandą laiko ir išvažiavai. Nu, ne taip paprasta. Žinau, tai yra, ką reiškia išlaikyti trasą ir kaip prižiūrėti, saugumas ir labai daug faktorių. Čia visiems iš šono atrodo, kad čia easy, bet ne easy. Taip, nes prasideda įvairūs dalykai. Trumpai sakant, nu, reikalinga papildomos kažkokios aikštelės ar, nu, sakykime, vat, tokiem, nu, privatiem, vat, kaip tu sakai, atvažiavai už 20 eurų, susimokėjai, pasibandėjai, ten paslidinėjai ant sniego ar padriftinai, ar poliukų prisistatėjai, slalomą pravažiavai. Tai prasme, aš nekalbu apie mokyklas, nu, tiesiog vairavimo, bet būtent, vat, nu, ekstrem arba to greitesnio vairavimo pasimokymą. Tai jų kaip ir yra trūkumas šiai dienai. Faktas, kad yra dabar tie autodromai nepadaryti. Na, tai yra ir Vilniuje, ir Klaipėdoje, ir Kuršėnuose, ir Kaune, ir Panevėžyje yra.
Tai va, tai yra tie autodromai. Kiek jie ten yra lankstus, nu, sakykime, priimant tiesiog tos vairuotojus, ten nežinau, kiekvieną dieną kažkuriom valandom, ar ten tiesiog bet kada galėtų važiuoti. Aš tiksliai nepasakysiu. Vėlgi, tai čia yra dar kitas turbūt irgi momentas, kuris gana svarbus. Tai tuose autodromuose irgi tas pasibandymas, tai yra daugiau toksai, ar aš turiu įgūdžius ar ne. Bet jeigu ten kalbėti apie tai, kad aš tenai lavinu savo įgūdžius, tai turbūt nėra visiškai teisingai, nes užvažiuoti ant tos plokštės, tave numetė, tai jeigu tu visiškai nesigaudai, nu, tai tave persuko, tu nebesupranti, kas ten įvyko, ką ten daryti. Nu, tai tau ten instruktorius pasakys, kad žiūrėk, jeigu mes automobilio galą į tą pusę, tai suk vairą į tą pusę. Nu, tai bet čiagi ne instinktas, nu, koks čia instinktas. Kol tu ten sugalvosi, kad reikia tau sukti, nu, tai jau bus per vėlu. Tai vadinasi, tu ten gali nuvažiuoti tik pasibandyti, ar tau gaunasi ar ne. Tai va, tam, kad mokytis, nu, reikia važiuoti, reikia tokių, nu, va, reikia aikštelės kažkokios, aikštelės, snieguotos aikštelės, slidžios aikštelės, kur tu galėtum paslysti ir, nu, va, ir pajusti, kaip tas automobilis valdomas. Aš atsimenu, vėl čia nereikėtų minėti, nu, labai čia negerai iš manęs skamba, bet aš atsimenu, mes gyvenais laikais tai važiuodavom ir sakykime, ant tų vandens telkinių ir ant Nemuno esu važiavęs kažkada, bet tu gali tada, nu, pasibandyti, tu supranti, ką reiškia važiuoti ten, nežinau, 150 km/h ir kaip tą automobilį pagauti ant tos sniego. Tai va, nu, sakau, vėl negerai, jeigu tą mes darytumėm dabar, ne, būtų bardakas, atrodytų bardakas. Tada mes tada darėm, nu, buvo toksai tas gyvenimas, taip atrodė čia ta, ir galbūt mūsų, nežinau, ta Lietuva dar tokia irgi išeinanti iš tos santvarkos. Tai va, bet faktas, kad mes galėjom pasibandyti automobilį įvairiais būdais. Tai va. Tai dabar va tokias galimybės pavažiuoti, nežinau, 100 km/h, realiai žiemos sąlygom, nu, praktiškai nėra kur. Nu, nebent Kačerginės Nemuno žiemą. Bet vėl, kaip ir kalbėjom, yra įvairių niuansų, dėl kurių neįmanoma va taip priimti eilinių vairuotojų, kurie galėtų atvažiuoti po 20 eurų pasivažinėti. Tai va, plus atsakomybių klausimai, čia šitas irgi viskas yra labai aštru ir nu, automobilio ten kažkoks eilinis, nežinau, ten incidentas, tarkim, Kačerginės Nemuno žiede, 2 vairuotojai važiuoja, ten kažkurioje vietoje, ten, nežinau, vienas apsisuko, kitas įvažiavo, nu, ir prasideda niuansai, teisminiai ginčai ir nu, čia sudėtinga tema. Tai faktas, kad reikėtų reglamentuoti kitaip ir aišku, mes siekiam to, kad Kačerginės Nemuno žiedas būtų prieinamas vairuotojams, bet na, su ta intencija, kad tai būtų vykdomi, sakykime, kažkuria diena būtent tokie, pavadinkim, eismo saugumo, nežinau, ten renginiai, kuriuose galėtų ten užsiiminėti, sakykime, to instruktavimu, na ir mūsų bendruomenės nariai turintys tikrai daug patirties. Tai va, ir kur galėtų tikrai eilinis vairuotojas atvažiuoti, instruktorius sėstų šalia ir paaiškintų, kaip reikėtų vairuoti tą automobilį ir kad jie galėtų tą automobilį pasibandyti iš tikrųjų tokiu, nu, didesniu greičiu važiuodami. Tai o plus dar reikia įvertinti ir tai, kad, nu, tikrai nemaža dalis iš mūsų išvažiuoja dabar į Europą, nu, nebėra irgi tie laikai, ne? Tai, na, Vokietijoje tu nenori, tu turi prisitaikyti prie to eismo, pavažiuoti greičiau, įsivaizduokit, jeigu mes neturim tokios patirties. Visiškai. Nu, didelė problema. Tai. Sekanti tema, trumpai pabandom, nes dar lygia klausimų, kad spėt susisuk, tai lenktyniniai simuliatoriai, naudinga ar net būtina šiai dienai? Povilai, bet čia vėl, nu, manęs nereikėtų klausti, nes nu, reikėtų mane pamatyti važiuojantį su simuliatoriumi ir tada suprastum, kad aš negaliu atsakyti. Žinau, apie ką tu šneki. O Dieve. Bet, šiaip, kaip tavo nuomonė, jie naudingi šiai dienai ir netgi, būtina, nes, vat kaip tu sakai, pavyzdžiui, yra problema, mes negalim pasitreniruoti, pasibandyti, ten išmokti, vėliavų papulti situaciją, o per simuliatorių tu gali imituoti, ką nori, safety carą, raudoną vėliavą, startas iš eigos, startas iš vietos, pitstopai, dalyvių kitų matymas veidrodėlės ir taip toliau. Tai yra, mano nuomonė, gan pigi ir greita pamoka. Pradžiai, jo. Aišku, visą kitą tu turi užtvirtinti, būdamas trasoj. Jo, tai aš kadangi, taip sakiau, manęs neklausti, nes todėl, kad aš toksai praktikas, man reikia pabandyti. Tai šitą vietoj mano bandymas yra toksai labai nevykęs su simuliatoriais, tai aš sakau, per savo patirtį negalėčiau sakyti, kad čia yra naudinga. Tai va, bet ašgi, kaip pasakyti, aš turėčiau čia vertinti plačiau ir aš žinau, kad tai yra
Tai yra puikiai galimybė tą padaryti ir tą įrodė tikrai ne vienas sportininkas ir pas mus tas, sakykime, Baltijos šalyse vykstantis ten BMW 325 kapas. Jisai puikiai įrodo būtent tą faktą, kad bičiai nulipę nuo simulatoriaus yra labai greiti. Ir tai yra tikrai labai gausi klasė, kur tikrai kova įnirtinga, reikia matyti, kaip sakai, veidrodėlius, matyti tą visą erdvę aplinkui, iki 40 automobilių važiuoja tokiai trasoje, kaip Kačerginės Nemuno Žiedas. Nu, sutik, yra reikalų. Tai va, tai vienareikšmiškai tas padeda, vienareikšmiškai to reikia, tai yra puikia priemonė. Formulės 1 lenktynininkai tikrai tą naudoja, taip, gal jie ten yra, nu, kaip pasakyti, tikrai tobulesni ir tas, sakykime, imitavimas yra tikro bolido ir pedalai atitinkantys, bet faktas, kad visa ta informacija, kuri yra viešai prieinama, jinai aiškiai rodo į tai, kad simuliatorius yra labai naudingas ir, kaip tu sakai, tai yra labai pigi alternatyva. Ir tada, kai tu automobilį tikrai išmanai visas tas jėgas, kurios veikia tada, tai tu tam simuliatoriui irgi turbūt, nu, kaip pasakyti, ignoruoji tam tikrus faktorius, kuriuos tu žinai, kad realiam gyvenime taip nebus. Tu, aišku, puikiai supranti ir tą dalyką, kad realiam gyvenime, kai atsitrenksi į kitą automobilį arba atitvarus, tau labai skaudės, ko nebus simuliatorė. Tai va, tai glūdinti įgūdžius tikrai, tai manau, kad tikrai puikia vieta, puikus įrankis. Tai va, o pradedantiesiems vėl, aš nežinau, kaip pradedantieji pradeda čia, nu, tuo užsiiminėti ir kaip jiems ten sekasi, bet aš, kadangi sakau, per savo patirtį, nu, tai va, aš nežinau, kaip ta pradžia turėtų ten atrodyti. Man sunku komentuoti būtų, čia turbūt reikėtų kalbėti su tais bičiais, kurie užsiima būtent simuliatoriais, tai net nežinau, ten Justas Grimbergas, tarkim, ne. Ar ten kiti, kurie turi, sakykime, tos simuliatorius ir pas juos ateina, sakykime, būsimi lenktynininkai arba tiesiog vairuotojai, kurie nori tos įgūdžius pagerinti. Tai va, tai kaip jie pradeda, su kuo jie susiduria iš tikrųjų pradedami. Ir aš tikiu, kad pas mane irgi yra kažkoks tai momentas, kurio aš ten nesuprantu, dėl ko man nesigauna su simuliatorium važiuoti. Nu, kažkas yra, kažką aš turbūt arba ten išjungti turiu, arba įjungti turiu savyje, nežinau. Tai va, tai jie ko gero galėtų pakomentuoti, bet kad tai yra įrankis puikus, tai čia vienareikšmiškai net nėra diskusijų. Bet tikrai nesinorėtų, kad viskas virstų simuliatorium, nes nu, daug dalykų gyvenime iš tiesų aš net ir šiandien šiek tiek, jeigu kalbant dabar apie bendrai politinę visą situaciją ir, sakykime, apie vykstančius karus, tai buvo irgi išreikšta tokia pozicija, kad šiuolaikinis žmogus tampa vis mažiau empatiškas, nes todėl, kad vaikai žaidžia įvairius žaidimukus, kurie yra susiję su tam tikrais irgi ten žudimais, kažkokiais kovojimais ir panašiai. Ir jiems tas veiksmas, jisai pradeda nebekelti jokių emocijų. Ta prasme, jie į kito žmogaus skausmą žiūri tiesiog, o ką, taigi čia žaidimukas maždaug. Tai va, tai aš nenorėčiau, kad viskas pavirstų žaidimuku, nes todėl, kad tas veda iš ties į labai skaudžias pasiekmes. Tai va. Ok, tada koks šiai dienai yra geriausias Lietuvos piloto ar komandos pasiekimas pasaulyje, Europoje? Kalbam apie automobilių sportą, ne kartingus. Nu, tai bet kokiu atveju Rokas Baciuška 2 kartus pasaulio čempionas. Tai va, tai yra Lietuva, ne? Tai nu, čia kaip, taip, nu, tai kitaip čia turbūt aš net negalėčiau turbūt įvardinti ir tai yra tikrai pats geriausias pasiekimas ir nereikėtų gal pesimistų būti, bet tokiai mažai Lietuvai aš manau, kad tai yra galbūt apskritai net, nežinau, vienintelis kartas, nežinau, per artimiausius 10 metų ar 20 metų, kas čia žino gal net ir viso istorijoje tai bus vienintelis kartas, nes bendrai automobilių sportas neaišku, kur nukeliaus toliau, kaip čia viskas atrodys, tai va, tai vienareikšmiškai taip. O jeigu komandą žiūrint, nes Rokas kaip pilotas atstovavo turbūt ne lietuvišką komandą, laimėdamas pasaulio čempionatą. Nu, tai čia reikėtų turbūt irgi RD Science komandą paminėti, tai va, šiais metais jie irgi Lamborghini Super trofėjų, ten Europos irgi čempionatą laimėjo 3 vietą. Tai va, tai yra kitų pasiekimų 24 lenktynių serijose, tai va, Edgaro Kochanovskio turbūt komandą irgi reikėtų paminėti. Pure Racing. Dabar nepasakysiu, turbūt kaip vadinasi tas čempionatas. Jie turbūt irgi 3 vietą yra užėmę, ne, man atrodo.
tu turbūt geriau žinosi, Apie kaip ten kas. Edgarą Man Racing. su rezultatu. Kažkaip ryšys Būtent apie trūkinėja. jį. Tai praeitais metais jie laimėjo Aha, GP kažkas World nutraukė Challenge trupučiuką. Europos čempionatą. Bronz kategorijoje, sprint lenktynės ir bendrai sprint ir endurance sudėjus kartu. Tai irgi toks neblogas pasiekimas. Tikrai galima labai pasidžiaugti tarptautiniais pasiekimais ir apskritai, kad mūsų sportininkų įvairių ir pasaulio čempionatus, tai va ir pasiekė tik kažkoks pareiškimas, man atrodo, irgi iš federacijos, sakykime, vadovo, kad irgi reikia daryti viską, kad, na, kažkaip kuo daugiau tų sportininkų. Supratau. Truputį. Nes varžybas, nes čia tas nacionalinis. Truputį ryšys pas mus sutrukinėjo. Gerai, važiuojam toliau. Tu esi buvęs Dakare. Kaip ten? Rekomenduotum kam nors važiuoti? Ar geriau žiūrėti per televizorių ar internete? Jeigu atvirai, tai Dakaras per televizorių atrodo gražiau, jeigu žiūrėti. Tai atrodo tikrai gražiau. Gražesnis taškas. Tai pietų Amerika, sakyčiau, kad tokia, na vėl aišku, galbūt tai geriau iš ekrano atrodo, nes, nu, sakykime, pakilimas virš žemės, jisai visą laiką sukuria tą, nu, kitokį įspūdį, tai stovėdamas ant smėlio apačioje, nu, neturi tokių galimybių, sakykime, su tokią perspektyvą matyti įvykį. Tai va, tai bet pietų Amerika iš savęs, nu, labai gražiai, tai jinai kuria tą, nu, sakykime, buvimas vietoje, kuria dar tokį papildomą kažkokį įspūdį. Tai va, tai jeigu grinai apie vaizdus. O apie atmosferą, kiek tu ten išsunki savęs ir kaip tu grįžti ir esu girdėjęs, kad pabuvęs ten, būnant ten, atrodo viskas, noriu namo, daugiau čia niekad nevažiuosiu, bet grįžus po poros savaičių žmonės vėl pradeda galvoti, kad jie vėl nori grįžti tenai po metų. Yra šitas jausmas, tikrai jisai atsiranda, nors aš pats iš ties Dakarą važiuoti niekada nenorėjau. Aš turėjau pasiūlymą gal kokiais 12 metais, ar 11, dabar neatsimenu, važiuoti į Dakarą, bet tada kažkaip man atrodė, kad, nu, ne, tai nėra visiškai mano tema. Ir aš tada atsisakiau, o sakykime, tas išvažiavimas 16 metų Dakarą, nu, jis toks irgi, tai nebuvo turbūt ta būsena pirminė tokia, kad, wow, mane pakvietė, kaip aš noriu, kaip aš lėksiu. Ne, toks buvo toks, sakykime, atsakymas tai buvo faktas, kad aš pagalvosiu. Tada grįžęs namo irgi dėliojausi, po to kažkaip žmonos paklausiau irgi, ką jinai apie tai galvoja, jinai sako, nu tai bet tai važiuok, taigi čia puikus iššūkis, žinai. Ir tada kažkaip pradėjau jau gyventi tuo, kad gal vis tik tai važiuoju, nu va, tai ir tada išvažiavau ir taip gavosi, kad 5 kartus išvažiavau. Tai va, tai ką tu sakai, va tas jausmas, kad tada, kai tu pavargsti, atrodo nebegrįši ir paskui praeinu tas mėnuo kažkoks, tu vėl aklimatizuojasi čia, pradedi vėl tą normaliai miegoti ir panašiai ir tada norisi sugrįžti ir suvesti lyg sąskaitas kažkokias su Dakaru, o tų sąskaitų nesuvestų, nu jų visą laiką lieka. Tai va, taip, Dakaras labai savotiškas, tikrai toks savotiškas, sakyčiau, gal ne kiek techninė prasme, bet kiek tokio buvimo su savim prasme, nes na, vis tiek ir tas nemiegojimas ir ten kažkoks gal ir nepatogumas, na, bendrai buvimo tenai ir karštis didelis, ir žiūrėk ten biškelį ir aukštis kažkoks, ir deguonies gal trūkumas.
ir žiūrėk, ir šaltis atsiranda, ir kažkokie lietūs, tai va, tai tas susidraugavimas su savim, jisai man toks, nu, kažkoks kaip iššūkis būdavo, o visa kita, tai faktas, kad įdomu, nes todėl, kad atsiranda kas kartą vis tokių, sakykime, tokios būtinybės išspręsti kažkokias tai problemas, na, va taip staiga atsiradusios, nežinau, pagaminti iš kažko, nežinau, ten kažkokį bamperio fragmentą, ar ten, nežinau, dar kažką, nu, tokių, va, sakykime, netradicinių sprendimų ir tas tikrai labai įdomu. Tai va, ir čia va, galima sakyti, kad Darius Bėsevičius šitoj vietoj, nu, jisai yra genijus, kūrimo iš nieko. Nu, ta prasme, tas žmogus gali sukurti, nežinau, bet ką, ir ten, kai pasiklausai jo istorijų, nu, tai jo Dakaro istorija ten yra turbūt, nu, bent 2 kartus didesnė nei mano. Tai va, tai Dakaras čia yra apie tai, apie netradicinio sprendimo suradimą, nu, sakykime, važiuojant tam tokiam dar tam mėgėjiškesniam lygmenyje. Nu, jeigu kalbant apie dabartinius tos bolidus, sakykime, ir apie mūsų lietuvių, ten, sakykime, tą važiavimą tokiuose komandose, tai faktas, kad jau ten netradicinių sprendimų praktiškai nereikia ieškoti, nes tos detalės yra, reikia tiesiog turėti galimybę už jas susimokėti ir viskas ten išsisprendžia. Tai va, bet tie ankstesni Dakarai, jie buvo, manau, kad gerokai tikresni. Ir, ir kaip ir minėjau, Dariaus tos visos patirtys ankstesnės, jos buvo tikrai, nu, visai kitokios nei kad yra dabar. Tai va, tai vėl, nu, tas ralis tampa tokiu pakankamai irgi jau pakankamai švariu, sakykime. Švariu ir tokiu šiek tiek jau lengvesniu. Aišku, organizatoriai vis paieško ten tokių sunkesnių momentų, maratono kokią ten dienelę užtaiso, ne, kad ten ir lenktynininkai pamiegotų palapinėje. Bet visumoje, tai sakau, ten toks kaip ir viskas tikrai tai pakankamai komfortiška. Tai va, nors su Arnu Palikėnu čia kalbėjau visai neseniai, jisai, kaip žinia, buvo komisaras ralyje, tai jisai tokiu prisimena iš tikrųjų tą Dakaro ralį paskutinį, tai irgi su tokiu, kaip pasakyti, su tokiu nemenku iššūkiu, kaip ir, na, paprastai tenka ten, sakykime, technikams atvarti. Ir tas lietus, ir ten tas vaikščiojimas per tas balas ir panašiai, ir ten miegojimo sąlygos tam tikros. Tai va, tai faktas, kad nėra lengva. Bet Dakaras turbūt nebėra tas, koks buvo kažkada, kai jis įvyko atlikui. Tai va. Bet čia reikėtų su senais vilkais pakalbėti, su Arūnu Lekavičium, pavyzdžiui, ne, kuris galėtų irgi pasidalinti patirtimis iš tų laikų. Tai va. Supratau. Tada sekantis trumpas klausimas. Ar balotiruosi sekančiai LAS prezidento kadencijai? O šiandien tokia diena, nes kiek suprantu, Nausėda neketina pranešti apie tai. Galvoju. Nežinau, čia nesusijęs mano klausimas su Nausėda. Jo, įdomus sutapimas. Taip, ne, ar vėliau atsakyti? Ne, aš tikrai čia nesimaivysiu, kaip ten sako. Ne, aš matau, kad dar galima padaryti dalykų. Mes ir dabar čia esam užsiėmę iš tikrųjų tokių, nu, gal ir nematomų, galima sakyti, reformų, bet na, su dokumentacija esam čia įsivėlę tikrai pakankamai nemažas reformas, tam, kad tie dokumentai būtų lengviau perskaitomi, lengviau suprantami, lengviau interpretuojami tada, kai kyla ginčytinos situacijos, tai faktas, kad yra tikrai visa šūsnis dokumentų, kuriuos norime susitvarkyti, kad būtų švaru, kad būtų viskas ant vieno šablono. Tai va, tai kol yra tokių iššūkių, tai norisi tęsti. Kai iššūkio nebeliks, tai aš tikrai nesu tas žmogus, kuris laikyčiausi pozicijos tam, kad, nežinau, užsigarantuoti savo gerbui. Tai mane laiko tik tai iššūkio galimybė, vienareikšmiškai. Tai va, tai kol iššūkis yra, kol norisi tikrai padaryti dalykus, na, kad, ką žinau, visiems būtų tik tai geriau, na, sakau, suprantamiau, tai manau, kad yra prasmės tęsti tai, kas pradėta. O ten jau, kaip sakyti, suvažiavimo metu nariai nuspręs, ar aš vertas to pasitikėjimo ar ne. Tai atsakymas taip.
Kokią šalį arba miestą rekomenduotum aplankyti? Gali būti ir renginys tuo pačiu, kaip pavyzdžiui, Dakaras, Nürburgringo 24 valandų lenktynės. Vėlgi, ne pas mane reikėtų klausti pas žmonės, kuriem patinka keliauti. Aš labai nemėgstu keliauti ir iš tikrųjų man Tai režimas. gali ir Lietuvoje miestą pasakyti, kurį vertėtų aplankyti. Nebūtinai užsienis. Pats turbūt šiaip visą laiką galvoju apie Japoniją kažkada. Na, taip, nes bendrai mane žavi rytų kultūra ir bendrai tas, sakykime, ta Japonų istorija. Tai va, tai ko gero, kad pačiam jo gal norėtųsi iš tų tokių kažkokių kraštų kažką tai pamatyti, o jeigu bendrai iš to, sakykime, kadangi mes kalbam apie automobilių sportą, tai aš, vėlgi, irgi turbūt kalbėčiau tada per automobilių sporto prizmę ir apie tas vietas, kurias sakykime, ten teko pamatyti, nors čia nėra labai, kaip sakyti, ta geografija plati. Tai pakankamai toks, sakyčiau, įdomi vieta arba šalis, kur gali pamatyti kitokį pasaulį, tai aš sakyčiau, kad yra Bolivija. Tai iš ties ten tokių yra vietų, kur net neatrodo, kad tu esi čia tam 21 amžiui. Tai va, tai sakyčiau, Bolivija, La Pazas iš ties irgi pakankamai fainas miestas, ne tiek daug ten neteko pamatyti, bet tas įspūdis toks irgi, toks labai geras. Tai va. Supratau. Kokį filmą rekomenduotum visiems pažiūrėti, nebūtinai autosporto tema? Ok, aš pasakysiu galbūt filmo pavadinimą, kuris mane įkvėpė. Man tas, kaip sakyti, noras teisingumo visame kame, tai turbūt tą geriausiai atspindi filmas Prancūziškas tranzitas. Tai va, tai ir, sakykime, tas pagrindinis herojus. Tai toks, jo, gana skausmingas filmas, mūsų skausminga pabaiga, bet sakyčiau, ta pabaiga tokia, jinai verta buvo to, ką tas žmogus darė. Supratau. Tai yra kova su narkotikų karteliais. Tai va, kova už kažkokį teisingumą, vadinkim. Tai va, tai tas filmas man kažkaip palikęs turbūt tokį vieną tokių reikšmingiausių pėdsakų. Bet čia galime ir Lietuvoje atrasti tokių panašių filmų, kaip Tadas Blinda. Tai va. Supratau. Gerai, tada pabaigai blitz klausimai. Filmas ar knyga? Mieliau klausau iš tikrųjų, neskaitau, nes todėl, kad mane migdo knyga. Tai va, bet jeigu nemigdytų, tai ko gero, kad būčiau linkęs gerokai daugiau skaityti. Tai va, bet čia buvo problema realiai nuo vaikystės, nes mane pagauna tas monotoniškas, toks buvimas toje erdvėje ir viskas, ir tada tiesiog nebepaskaitai. Tai va, tai čia lygiai tas pats lėktuvuose irgi, va čia irgi komiška turbūt atrodo, bet lėktuve, tarkim, skrendi kažkur ir pasiimi knygą ir galvoji, va dabar tas 2,5 valandos turiu galimybę paskaityti. Tai skaitimas baigėsi ties 10 minutę. Ir jau tada, kai neskaitai, va tada jau neužmiegi. Tai va tas labai keistas momentas, tai taip, renkuosi daugiau filmą. Ok, iOS ar Android? Pirmas variantas. Ok, Nike ar Audimas? Šiaip palaikyčiau lietuvišką gamintoją. Audimas. GT3 automobilis ar Rally 1 automobilis? Turėčiau būti neutralus, bet Rally 1. Nes nesu žiedininkas. Aš daugiau žiedininkas, bet tave suprantu puikiai. Tai. Ja, Le Mano 24 valandų lenktynės ar Dakaro ralis? Dabar
vat, kaip turėčiau atsakyti, ar kur norėčiau pabūti, nu, aš turiu galvoj pažiūrėti, ar sudalyvauti kaip komandos narys. Tiesiog atsakyk, kas, nežinau, tavo nuomonė yra rimčiau, svarbiau. Na, aš atsakysiu tada kitaip. Tai Le Manas tai yra, sakykime, gyvai nematytas, tai rinkčiausi tai, kas gyvai nematyta. Tai va, ir ko gero, kad jeigu dalyvavimo prasme, tai vėlgi Le Manas būtų iššūkis, nes nu Dakare 5 kartus buvau, tai turbūt dar kartą pabūti jau nebėra prasmės. Nebent ten, nežinau, kažkas radikaliai pasakyti. Michaelis Schumacheris ar Sebastianas Loebas? Tolinas Makrėjus. Ok, irgi tinka. Nu, kaip, ja, sakyčiau, kad gal labiau į tą pusę. Spider-Manas ar Žaibas McQueenas? Aba. Oi. Ne, nu Žaibą McQueeną reikia rinktis, taigi negali Spider-Mano kaip automobilistas rinktis, ne, bet galvoju apie kažkokį kitą dar, kadangi leidai pasirinkti trečią variantą. Sausas ar pusiau saldus? Aš Sladkaieška, tai atsakymą žinai. Pusiau saldus. Sausas, ne, nepais. Rally crossas ar driftas? Lala. Okay. Gal vis tik tai rally crossas, kadangi aš jau toks jau prie tų, kur tuoj veteranas būsiu už kelių metų, už 4 kokių, tai rally crossas. Paliksiu savo sūnums driftų mėgautis. Sabonis ar Marčiulionis? Marčiulionis vis tik tai, aš kažkaip, kiek atsimenu vaikystėje, jo, labiau norėjau gal Marčiulionį būti, tai turbūt pasiliksim prie jo. Formulė 1 ar pasaulio ralio čempionatas? Vėl negaliu sakyti, bet, nu, gerai, formulės mes neturim Lietuvoje, tai tada tikrai niekas neužpyks iš mūsų sportininkų, tai VRC tikrai. Gerai. Tikiuosi, kad ateityje turėsim VRC ir Lietuvoje. Stasys Brunza ar Eugenijus Tumalevičius? Ok. Galvoju dabar. Pats sudėtingiausias. Nu, bet kokiu atveju, kaip pasakyti, nu, iš ties, abu yra palikę labai reikšmingą pėdsaką Lietuvos automobilių sporte. Na, bet ko gero vis tiek Stasį Brunzą reikėtų į tą prioritetinę poziciją šioje vietoje sakyti. Tai ko gero, kad taip. Ir aš dar, jeigu taip grįžtant, iš tikrųjų, žinok, prie klausimo apie, prieš tai buvusio klausimo, VRC ir Formulė 1, tai aš čia dar norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų, tai aš turbūt, kad į VRC mieliau grįžčiau anų laikų. Anų laikų čia net, sakyčiau, iki kokių 2000 metų. Tai va, nes mane iš ties labai žavi atmosferiniai varikliai. Tai na ir tas garsas, tai, toks, kūno neapgausi, kaip sako, plaukai pasišiaušia. Tai jo, VRC anų laikų. Tai tada ir Formulė 1 galima būtų gražinti senuosius laikus. Ne visai, man sakau, 4 cilindrų gerai atspaustas variklis atmosferinis, yra kažkas tokio ir aš, kai išgirstu to variklio garsą, tai man norisi vėl atsisėsti už vairo. Tai va, tai taip yra. Suprantau. Gerai, Egidijau, ačiū tau labai už pokalbį. Šiai dienai turbūt pabaigsim. Tai geros dienos ir iki kitų susimatymų. Ačiū, Povilai, tau už iniciatyvą.